Sveiki žiūrovai, šiandieną esu dar vienoje įdomioje vietoje, tai S-200 raketų bazėje. Dabar esam miške, bandom rasti kažkokią tai žymę, kur galėtumėm sužinoti, kas čia iš tikrųjų per vieta. Reikia, matau kažkokį tai angarą, kažkas bus tenai, pažiūrėsim. Na ką, priėjom prie štai šito angaro ar garažo, nežinau kaip vadinti. Kažkokios tai duris matos, bandykim gal įlysti į vidų. Nieko įspūdingo, paprastas angaras, kažkokios tai skylės. Nematau, kas ten viduj. Kažkokia tai anga, nežinau kam skirta. Einam toliau. Šlapia, net slidu. Jokių užrašų nieko nematau kol kas, bent jau. Ir čia dar kažkokia vieta. Kažkoks tai nieko įspūdingo nėra. Kažkokia tai salė, kažkoks tai mažas bunkeris. Nieko nesimato. Jokių užrašų ant sienų, nieko nėra. Nežinau, bandom eiti lauk iš čia ir ieškoti kitų vietų. Išėję į lauką pamatėm kažkokią tai dėžę ir va, čia būtent šitas vamzdis ir išeina. Neaišku, kas čia buvo, galbūt kažkoks gal vandens surinkimas, neįsivaizduoju. Beidami pastebėjom du kalnus, vienas yra kitoj pusėje ir vienas čia. Greičiausiai, kad čia buvo bunkeris, kadangi aš dabar bent jau matau kažkokią tai skylę. Bet bandykim gal surasti normalesnį įėjimą negu čia ta skylė ir bandysim patekti to jaus į vidų, jeigu čia tikrai bunkeris. Praėję pro medžių šakas radom dar vieną skylę. Nieko nesimato, sniego yra, matosi tik žemės. Na, nežinau, bandykim susirasti įėjimą, galbūt rasim kaip patekti. Na ką, dabar bandom eiti toliau. Nieko įdomaus kol kas bent nesimato. Apart kalnų, bandykim apeiti visą šitą kalną iš kitos pusės, galbūt tai bus koks nors įėjimas į bunkerį. Visas šis kalnas pilnas įvairių skylių, bet įėjimo kol kas nesimato. Ir manau, kad mes jo nerasim. Bandysim to jau eiti galbūt į kitą pusę, ieškoti dar kažkokios tai vietos. Bandom eiti į kitą pusę, ieškoti gal dar kažkokios tai techninės dalies, gal kažkokių angarų. Galbūt pavyks rasti ir starto aikštelės, kurių čia turėtų būti, kiek man žinoma, 3. Na tai ką, bandom eiti toliau. Radom šiek tiek nuolaužų. Bent jau aš mąstau, kad čia galbūt buvo starto aikštelė. Realiai neįsivaizduoju, kadangi į namą nepanašu, o vietos yra šiek tiek. Na ką, galbūt vieną iš 3 jau radom, bandysime eiti toliau ieškoti kažko kito. Visam šiam objekte pilna sugriautų pastatų, vat, kaip dabar radom vėl plytų, betono, neaišku, kas čia buvo, galbūt kažkokie tai bunkeriai, bet viskas lyg ir sugriauta. Bandom eiti toliau, nežinau, ką rasim, galbūt dar kokį nors vieną angarą ar kažką. Priėjom dar vieną tuščią vietą. Tikėtina, kad čia irgi buvo viena iš starto aikštelių, kadangi yra kažkoks tai pamatas. To jau kažkoks tai net įvažiavimas, kažkoks kalnas, to bandysime eiti apsižiūrėti ir papasakosiu daugiau, jei kažką rasim. Beeidamas pagalvojau, kad štai šitos skylės galėtų būti kaip ir paleidimo aikštelės galbūt, ar saugojimas kažkoks, kadangi jų čia visur pilna. Dabar aš stoviu ant kieto pagrindo ir nežinau,
Dar vienas kalnas. Galbūt kaip apsauga, neįsivaizduoju visos šios bazės struktūros, kadangi internete bent informacijos daug neradau. Na, nežinau, bandysime eiti toliau. Galbūt kažką rasim, galbūt dar tokių skylių. Galbūt šiaip pastatų angarų kažkokių techninių. Na ką, bandom judėti toliau. Priėjom dar vieną vietą ir nieko nesimato realiai. Dar viena skylė, štai ten neįsiu, net nežiūrėsiu. Nieko įdomaus. Bandysim traukti atgal link mašinos ir atvažiuodami matėm dar porą pastatų, bandysim nueiti ten. Na ką, esu prie paskutinės šios bazės vietos, tai yra kažkoks tai gal buvęs miestelis, neįsivaizduoju, nes čia dabar galima matyti, kad įsikūręs ūkininkas. Bandykim įeiti, būklė nekokia, viduj žemė nemažai, siena, nieko nesimato, langai. Iš karto matosi, kad pastatas tikrai senos statybos, net laša nuo stogo. Na ką, baigiam šios bazės apžiūrą, keliausim namo ir iki kitų laidų.